Sveiki, mėly tinklalaidės sveikatos įstaigų vadyba ir valdymas žiūrovai ir klausytojai. Šiandien svečiuose pas mus yra Mindaugas Socevičius. Jis yra akių klinikų tinklo Lirema steigėjas ir vadovas. Ir šiandien mes kalbėsimės apie tai, kuo privatus sveikatos priežiūros sektorius skiriasi nuo viešojo sveikatos priežiūros sektoriaus ir kas yra kitaip. Ir pabandysim galbūt pasklaidyti kai kuriuos mitus, kurie yra gajus visuomenė. Tai laba diena, Mindaugai. Jo, tai visų pirma, laba diena, taip malonu, kad pakvietėte Jurijau į šitą laidą. Sakykit, Lirema yra jūsų kūdikis? Taip, mes esam steigėjai ir pradėjom prieš 2 ir 3 metus, 2003 metais šią veiklą pradėjome, akių klinika Lirema, ir pradėjome Vilniuje. Iš karto susirientavome, kad tai turėtų būti chirurginės pakraipos įstaiga. Tuo metu, kai pradėjome, tai buvo dar pati pradžia privačių įstaigų, ypač su kokiom tai manipulacijom, jau kabinetų konsultacinių buvo, bet kad su operaciniam, su chirurgija buvo retesnis dalykas galbūt. Dabar HIL anksčiau vadinosi medicinos diagnostikos centras, berods jie jau turėjo kažką, dar vienas kitas pavienis, tai buvo mes vieni iš pirmųjų. Taip, tai galima įvardinti kaip kūdikį. Lirema tuo ir yra unikali, kad yra vienintelė privati akių chirurgijos klinika, ar aš teisingai suprantu? Taip. Na, tai mes nesam vieninteliai, bet aišku, pasiekę tam tikrą mastelį, sukūrė tinklą, išlikę specializuoti vienam organe, tai tuo būdu turbūt būtų galima vardinti, kad unikalumas šioks toks yra. Šiaip tai iš tiesų egzistuoja Lietuvoje specializuotų akių klinikų su chirurgija, tai mes nesam vieninteliai. Noriu užduoti tokį klausimą. Dabar vyksta tokį, kaip galima pavadinti, sveikatos sistemos reforma. Kai kurie sako, gal ne visai reforma, kai kurie dar sako pseudo reforma, bet, čia prieš porą dienų buvo Seime priimtas sprendimas, kad visgi pacientų priemokas privačiose klinikose bus uždraustas. Ir vakar aš ir klausiausi per televiziją, sveikatos apsaugos ministrė aiškina, kad eilės sumažės. Mindaugai, kaip jums atrodo, eilės sumažės ar padidės? Žinot, gal prieš atsakant į tokį tiesioginį klausimą, gal turbūt reikėtų galbūt pasakyti, kad bendrai ta sistema yra ne vienalytė, pakankamai komplikuota ir daug visokio reguliavimo ir taip toliau. Ir teikti vien dėl to, kad ten priemokos egzistuoja ir neegzistuoja, kažkas labai stipriai keisis, turbūt būtų per drąsu. Bet faktas tas, kad valdžia irgi turi galvoti ir reguliuoti pacientų srautus ir problemas esančias Lietuvoje, ir normalu, kad ieško sprendimų. Ar tai yra jau patys teisingiausi sprendimai kiekvienam konkrečiam atveju, čia jau kitas klausimas. O jeigu dar kalbant apie tas priemokas, tai jos ir dabar nėra kažkaip tai įteisintos ar laisvai leidžiamos. Čia galbūt labiau keičia įstatymo formuluotę, nes ir šiuo metu galiojančiam įstatymui yra parašyta, kad gydymo įstaigos turi užtikrinti paslaugų teikimą be priemokų ir taip pat gali imti papildomas priemokas už pagerinimus. Na, tai dabartinio įstatymo naujai priemamų formuluotė yra labai panaši, gal tik tai pasako griežčiau, kad negalima priemokų imti, bet bus galima imti pagal pateiktą tvarką. Čia daugiau tokie žodžių žaismai ir galbūt valdžia įgyja daugiau tokios administracinės galios, kas vis tik šiuo metu iki galo gal nesilaikė tų tvarkų ir taip toliau. Tai galbūt labiau bus juodon balta aiškiau parašyta, bet kad čia kažkoks esminis pokytis atsirastų rinkoje, aš neįžvelgiu. Nes gal gal papildyčiau apie tas priemokas, galbūt reikėtų aiškiai pasakyti, kad tos priemokos tai yra už kažkokį tai papildomą funkciją ar pagerinimą, ar kokį komfortą, ar dar koks nors, nes bazinę paslaugą apmoka ligonių kasos ir tą paslaugą turi teikti įstaigos nemokamai, pacientų atžvilgiu, už tai apmoka ligonių kasos.
o jos gauna pinigus per PSDF biudžetą, privalomą sveikatos draudimo fondą, tai yra visi mes kaip į draudimo fondą įmokame nuo savo algų kažkokį tai mokestį, surenka PSDF, ligonių kasos jį paskirsto paslaugų teikėjam pagal suteiktas paslaugas. Ir pavyzdžiui, mūsų įstaigai ir iki šiol priemokų kaip ir netaikė, imdavom tik tai papildomą mokestį, kai pacientai renkasi geresnį lęšiuką. Tai ta pati galimybė yra ir palikta ir naujam įstatymė. Tai kaip aš sakiau, galbūt čia biški suku aplinkui, bet realiai tai tik formuluotės yra pakeistos, ne esmė įstatymė. Mhm. Tai jūs žalos neižvelgiat tame. Kažkokios esminės žalos neižvelgiu, tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, kad tos priemokos jos vis tik lieka, tik tai truputėlį kitaip įforminamos bus teisiškai, kad tu turėsi kitokius galbūt sakinius, kitokias formuluotės naudoti, bet esmė nepasikeičia. Bazinė paslauga turi teikti paciento atžvilgių nemokamai, už kurią apmoka ligonių kasos ir jokios priemokos neimamos, o jeigu suteiki papildomą kažkokią tai komforto paslaugą ar medžiagos, mediciniai prietaisai geresni, brangesni parduodami, tai turėsi pagrįsti kaip ir iki šiol, kuo jie geresni ir iš ko ta priemoka susidaro. Tai dabar tik labiau bus detalesnis reguliavimas. Mhm. Noriu perskaityti vieno savo pažįstamo komentarą. Tai mes kartu kažkada studijavom. Vardą neminėsiu, bet komentaras viešas. Valstybės tragedija, kad pastarąjį dešimtmetį privatininkai nuosekliai ir agresyviai kanibalizuoja valstybės sąskaitą paruošiamus gydytojus, taip išdraskydami taip sunkiai sukomplektuojamas sveikatos priežiūros įstaigas. Pateikiu vienintelį įmanomą sprendimą galinti dar sveikatos priežiūros sistemą sugrąžinti valstybės integralumą. Tai sveikatos apsaugos ministerijos darbas būtų įvesti griežtą kontrolę pereinamam etapui, kol medicinos oligarchai paliks mūsų sveikatą ramybei. Bet kuriam privačio įstaigoje norinčiam dirbti gydytojai, valstybė privalo įpareigoti valstybės įstaigos išdirbti ne mažiau kaip 30 valandų per savaitę ir vienu metu nedirbti daugiau kaip vienoje privačioje įstaigoje. Kodėl tai tapo neišvengiama? Seniai kyla klausimas, kodėl privatus medicinos verslininkai nenori įsikurti savo mokyklas, kur jie nori egzistuoti, gydytojais patys savo pasiruoštų, juk tokiais kietais daktarais prisistatinėja, tad manau, kad tikrai sugebėtų. O dabar tik parazituoja, viliodami mūsų visų valstybės pinigais valstybiniuose universitetuose paruoštus specialistus. Jie privalo valstybės būti primygtinai paskatinti tai padaryti. Kai įsikurs savo privatų sveikatos universitetą, kad ir kokio ISM pavyzdžių, minčių nebekils, kad privati medicina kaip alternatyva yra valstybėje žalinga, o gal ir pragaištinga. Valstybės interesas bei pareiga yra juos pagaliau įsakmiai motyvuoti tą savo kadrų kalyklos sistemą pasidaryti. O kol kas privačios klinikos tik oficialios kyšių įstaigos, pasipinigavimo kabinos. Neremkim vertelgų, lankykimės patikimuose Lietuvos valstybės klinikos. Kokios Mindaugai kilo mintis klausantis ir kaip pats pakomentuotum? Taip pakomentuočiau, kad čia, sakyčiau, gal jau toks komentaras labai radikalus, gal kartais atspindintis kai kurią visuomenės, bet, sakyčiau, mažosios dalies nuomonę, bet linkęs būčiau kategoriškai nesutikti, nes tai nėra visiškai tiesa, kas yra šiuo atveju su jūsų perskaityta ir kas to žmogaus surašyta. Tai visų pirma galvoju, kad tikėtina, kad jis irgi turi savo vaikus, kaip ir jūs užsiminėte, turite dukrą, kuri dirba pas mus, tai jeigu jo vaikai baigia ne mediciną, o kokią nors kitą specialybę, kokiam nors Vilniaus universitete arba Kauno universitete, ko gero, kad jo paklausus klausimą atvirkščiai, ir jeigu tavo sūnus arba dukra baigia inžineriją arba teisę, ir ar tada privalomai turi eiti dirbti tik į valstybės tarnybą ir daugiau jisai neturi jokių galimybių niekur kitur eiti ir rinktis darbdavio, galbūt pradėtų kalbėti kitaip. Tai visų pirma, čia turbūt yra tokie
ideologiniai esminiai dalykai, kaip pasikeitė mūsų valstybė, kai mes tapom nepriklausomi. Tai vis tik yra ūkio pagrindais ir asmens laisvė grįsta mūsų konstitucija ir mūsų valstybė. Ir viena iš valstybės priedermių, prievolių yra suteikti išsilavinimą mūsų piliečiam, o mes visi kaip mokesčių mokėtojai sunešam pinigus ir per biudžetą perskirsto. Ir anksčiau ir buvo netgi ir ta tokia diskusija, čia 10 ar 15 metų atgal, ar valstybė turi paruošti studentus, finansuoti įsilavinimą, ar jie ten turi eiti tik į privatų universitetą, ar į valstybinę, taip toliau. Ir buvo konstitucinis išaiškinimas, kad čia yra valstybės pareiga piliečiam užtikrinti tą įsilavinimą, finansuoti, ir piliečio yra absoliuti teisė pasirinkti, dirbti ten, kur jisai nori. Tai jeigu dabar, sakykime, kažkas tai baigs mediciną Lietuvoje ir išvažiuos dirbti į Vokietiją arba į Ispaniją ar dar kažkur, tai vėl mes esame ES narys ir tos žmogaus laisvės ir teisės ir valstybės pareigos egzistuoja. Ir šitas komentaras yra truputėlį su tokiam bendrai labai kiekvienam žmogui yra sudėtinga įsigilinti kiekvieną klausimą specializuotą. Ir vat šitos tokios visuomenės opinijos truputėlį galbūt suklaidintas, iki galo galbūt nežinantis. Iš čia galbūt toksai komentaras randasi. Tai čia turbūt pirmas dalis. Antra dalis turbūt būtų apie tai, kad vis tik, kai mes tapom nepriklausomi ir jau kaip užsiminiau, mes esame apsisprendę, kad veikiame ūkio pagrindais ir žmogaus veikimo laisvė yra įteisinta ir visos ES pagrindinė vertybė yra žmogaus laisvė ir gebėjimas ir noras pačio dirbti ir užsidirbti. Tai niekaip negalima riboti, kad čia yra valstybinė, privati, kažkaip sukiršinama, atskiriama ir taip toliau. Tai vis tik turėtų ir daugelį atvejų yra reguliuojama, kad visi turime vienodas teisės, visi turime vienodą galimybę pasirinkti, ar dirbti privačiai, ar dirbti valstybiškai, ar kurti savo nuosavą verslą, ar eiti dirbti į privačią įstaigą, ar eiti dirbti į valstybinę įstaigą. Visi mes turime savo pasirinkimus ir tiek Lietuva nėra išimtis, tiek toj pačioj ES tikrai didžioji dalis medicinos paslaugų teikėjų yra privačios įstaigos. Bet kas yra dažnai maišoma ir kas nėra iki galo labai aiškiai pasakoma piliečiam, kad žodis privati medicina nėra detalizuojama. Daugelį atvejų užsienyje privati medicina yra naudojama tada, tas terminas naudojamas tada, kai žmogus 100% pilnai pats savo lėšomis susimoka už paslaugą. Nedalyvauja valstybės pinigai, privalomos sveikatos draudimo fondo pinigai. Jeigu dalyvauja, jeigu už paslaugas apmoka privalomos sveikatos draudimo fondas, tai tada yra labiau vadinama public, vieša medicina. Ir nėra taip svarbu, ar teikėjas yra valstybinė įstaiga ar privati įstaiga. Esmė yra finansavimo šaltinis, kas apmoka. Ir tas, kas apmoka, tas ir nustato tam tikrą tvarką. Tai bet štai ir su tom priemokom, ir ką dabar valstybė nori pasakyti, kad kadangi mes apmokam už paslaugas, mes reguliuojame. Ir laikykitės tam tikrų taisyklių, bet tai nėra privati medicina, tai yra pasirinkimo teisė žmogaus eiti į privatų paslaugos teikėją ar į valstybinį paslaugos teikėją, bet tai, pasikartoju, tai nėra privati medicina. Tai yra vieša medicina, vieša paslauga apmokama ligonių kasomis. Galbūt analogą pasakyčiau, ko niekas per daug niekada nesusimasto, bet analogas galėtų būti Lietuvos keliai. Absoliučiai visi keliai yra valstybiniai ir valstybinių kelių tiekimo įmonių, kiek man žinoma, liktai nebėra. Už kelių tiekimą apmoka valstybė, finale paslauga, produktas yra valstybinis, lieka valstybinis kelias, bet paslaugą suteikia privatus. Tai štai vakarų Europoje jau virš 60% paslaugos teikėjų yra privatus. Lietuvoje dar tik 16-17% ten intensyvumas, dar mes vejamės tą rodiklį, bet taip jau yra susiklostę pasaulyje ir čia ne diskusija turbūt, o faktas, kad privatus
paslaugų teikėjai arba privatus verslas visados yra efektyvesnis už valstybinį. Ir čia buvo visokių bandymų paskutiniais šimtmečiais revoliucijas daryti, taip toliau, ir matom, kas iš to išėjo. Privati iniciatyva visados yra laimi efektyvume, inovatyvume prieš valstybinę. Bet valstybinė gali užtikrinti tokį stabilumą, atsvarą, konkurencinę aplinką gali valdyti. Nu tai turbūt toks bendro pobūdžio komentaras mano būtų, o visiškai nesutinkantis su tuo žmogaus pasakymu, ir manau, kad būtų jam palinkėjimas labiau pasigilinti į sistemas ir nebūti tokiam kategoriškam. Jūsų teiginys, kad privatus sektorius visada bus efektyvesnis, ar nebūna išimčių? Tai išimčių visados būna, kai ir privatus būna visiškai neefektyvus, ar netgi pasitaiko į atveju, kad ten kažkokios visiškos nesąmonės. Jo, tai būna visur, ir privačiose pasitaiko visokių dalykų, ir valstybinėse pasitaiko, kad būna labai efektyvus ir taip toliau, bet įmant tą vidurkius, benchmarkus, tai yra tie, sakykime, statistiniai rodikliai ir statistinė pasaulinė praktika, jinai yra akivaizdi, kad privati nuosavybė visados linkusi labiau save atstovauti negu valstybinė, nes viešas produktas yra gerbtinas, bet arčiau kūno privatus. Arčiau kūno, tai reiškia asmeninis suinteresuotumas. O visgi vardant pacientų ir gyventojų gerovės, tuo pačiu ir valstybės gerovės, ko trūksta viešajam sektoriam, jums taip kaip dirbant privačiajam, per brūkšnelį viešam, vis tik tai, kad ir viešas paslaugas, kas trūksta valstybiniam sektoriui, kodėl ta vadyba šlubuoja ir kodėl viena iš daugelio problemų, kad trūksta medikų, sunku yra pritraukti, bėga pas privatininkus, kaip ir mano pažįstamas buvo parašęs komentarą. Dėl ko? Kas turėtų būti kitaip? Tai visų pirma, turbūt norėčiau pasakyti, kad aš pats ir mūsų įstaiga tai labiau specializuojamės veikloje savo, nesileidžiant į didelius politikavimus. Mes labiau esame įstaiga, kuri prisitaikome prie teisinės aplinkos ir nustatytų taisyklių. Tai čia pagrindinis turbūt būtų mano komentaras. O jeigu tiesiog taip žmogiškai pamastant, tai aš manau, kad visų pirma turėtų būti daugiau susitarimo tarp viešo ir privataus sektoriaus, daugiau kalbėjimosi, nes dabar taip yra susiklostę, kaip ir jūsų pažįstamo komentarė, kad valstybės aparatas labiau personalizuoja, lyg tai viešasis medicinos sektorius yra kaip po jų nuosavybė ir jie lyg tai veikia provalstybiškai, vien jų atžvilgių, privačius daugeliu atveju palieka šiek tiek šone. Tai atspindint šitą komentarą, kad mes kažkokie sistemos parazitai, nors suteikiam tikrai didelius kiekius paslaugų ir be tų paslaugos teikėjų privačių sistemų kolapsuotų visiškai. Tai pirmas dalykas, turbūt labiau norėtųsi, kad valstybės tarnautojai, kurie reguliuoja veiklą, kad jie tokie būtų neutralūs kaip teisėjai šone ir susodintų mus tiek privačių, tiek valstybinių gydymo įstaigų vadovus, atstovus prie vieno stalo ir kad mes ieškotumėm bendrų sprendimų. Tai čia pirmas dalykas. Kitas dalykas dėl gydytojų. Tai yra sisteminė bėda. Tai nėra Lietuvos kažkoks tai dalykas. Yra keletą tokių mega angliškai trendų, tai turbūt krypčių, mega tokių tektoninių jėgų, kurios veikia mūsų žmoniją, tai yra, kad žmogaus amžius ilgėja ir technologijos modernėja ir vis kuriasi naujos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pacientų bazė plečiasi greičiau negu bet kuri valstybinė ar privati mokymo sistema yra pajėgi paruošti gydytojus naujus, nes yra labai ilgas gydytojų ruošimo kelias. 10 metų reikia mokytis, 6 metai gauti diplomą, 4 metai dabar berods 5 jau padarė gauti rezidentūrą, praeiti. Tai
10-11 metų yra, kad bendrai gautum licenciją pradėti praktiką. Plus papildomai dar reikia kokių 5-10 metų įgyti praktiką. Tai va štai specialisto paruošimas po baigimo mokyklos iki tokio jau našaus specialisto patyrusio rinkoje yra apie 20 metų. Ir tai yra tada čia kertiniai dalykai. Plus vėlgi yra ir gebėjimai turi būti žmogaus, čia nėra visai lengva specialybė, reikia daug labai ir pastangų ir jėgų įdėti, vėlgi ne kiekvienas gali. Taip kad yra va tokie bendrai dalykai, kur auga labai greitai paklausa medicinai, technologija nauja atsirado, pavyzdžiui, akių lęšiukai. Jiem gal tik kokį 50 metų kaip po technologija akių lęšiukam, anksčiau nebūdavo. Tai tau kokį 70 metų lęšiukų nėra, katarakta ten, sakykime, gerai, tos jau drumstus natūralius lęšiukus pašalindavo, bet žmogaus regėjimas labai prastas, sąnariai susidėvėjo, širdis susidėvėjo, 70 metų žmogus jau jisai yra beveik kito pasaulio gyventojas. Dabar atsirado nuostabus sąnariai, atsirado nuostabus lęšiukai, iš esmės pakeitus beveik mato geriau negu jaunystėje matė nepakeistų lęšiukų, kokias kardiostimuliatorius, dar kažkas, ir vat žmogus iki kokių 80 metų gyvena aktyvų gyvenimą. Ir vat štai šita kryptis didina labai greitai poreikį medikų. Ir čia nieko mes nepakeisim. Mano atsakymas, tai aš matyčiau tik tai daryti taip, kaip daro visos vakarų, turtingesnės šalis, prisitraukti specialistų iš aplinkinių šalių, iš aplinkinių rinkų. Čia galbūt nėra pats geriausias dalykas šaliai kaip po tautai, bet visos turtingesnės valstybės eina šituo keliu. Iš skurdesnių šalių specialistai juda į turtingesnės šalis ir tokiu būdu sprendžia poreikį. Arba tada reikia iš esmės didinti studentų kiekį, tiek slaugytojų, tiek gydytojų, bet tada reikia turėti omeny, kad nuo šiandienos, jeigu imsim didinti, tai 10-20 metų laiko tarpo reikia. Tai va tokie turbūt atsakymai būtų. Jo, aš sutinku. Voluntariniai metodai, kad uždraust, neleist, kad reikia pritraukt, sumotyvuoti, tai būtent yra tie žodžiai, kuriais turim Aš to remtis. draudimo tema tai esu juokavęs, tai jeigu jau ką nors drausti, tai pakankamai neefektyviai draudžia valstybės sektorius, tada aš uždrausčiau sirgti ir problema išsispręstų. Jo, kvotas bėgiam, uždraudžiam operacijas ir eilių nėra, tai irgi sprendimas. Taip, Mindaugai, kaip jums pavyksta pritraukti personalą, medikus? Tai gyvenam toj pačioj sudėtingoje aplinkoje, apie kurią ką tik dabar pakalbėjau, tai reikia konkuruoti ir nieko čia nepakeisi. Tai turbūt gal keli raktiniai žodžiai, tai yra galbūt pasitikėjimas, darbinga ir palanki aplinka kolegoms sukuriama klinikose, technologijų naujumas turbūt bendra visa ekosistema, kurioj specialistai atsiduria, kad, sakykime, jeigu ateina vienas stiprus specialistas, kitas trečias tarpusavį turi su kuo pasitarti, sudėtingi atvejai atsiranda medicininiai, taip toliau, tai tada vienas kitą traukia. Tai turbūt gal šitie pagrindiniai raktiniai žodžiai. Aišku, empatija iš vadovybės turi egzistuoti ir dienos gale, aišku, kaip visados, tai turi būti ir finansinis atlygis adekvatus, kad jisai galėtų konkuruoti tiek su rinkos dalyviais aplinkui esančiais, tiek su europiniais, kur gydytojai turi galimybę judėti aplinkui. Tai vis tiek mes gyvenam rinkos sąlygomis, yra susisiekiantis indai ir tai visus šitos pagrindinius indikatorius, kurie svarbus žmonėm, jeigu tu esi vidurkiuose arba truputėlį aukščiau negu vidurkis, paimant kiekvieną, bet kurį indikatorių, tada gali išlaikyti žmogų, jeigu tik tai mokėsi gerą atlyginimą, bet taikysi mobbingą, arba būsi labai draugiškas, bet nemokėsi atlyginimo, tai vis tiek anksčiau ir vėliau liksi vienas.
Yra įvairios apklausas ir dvi tokios didelės problemas išryškėjęs, kad daug medikų, virš 50% teko susidurti su mobbingu, psichologiniu smurtu, išnaudojimu, o kita tokia didelė yda yra, kad gydytojai dirba arba ant perdegimo ribos, ar jau perdegė. Ir turbūt viena iš priežasčių, kai pacientai skundžiasi, kad medikas ten grubus, atsainus, tai jis galbūt tiesiog jau yra perdegęs. Ja? Kaip pas jūs yra? Tai irgi mūsų, žinot, mūsų veikla, aš jau kaip laidos pradžioje užsiminiau, kad mes esam chirurginė įstaiga, tai žinoma, kad emocinis krūvis yra didelis, nes per dieną yra padaroma daug operacijų, daktarai, kurie neoperuoja, vis tiek ruošia pacientus operacijom, jos mato po operacijų, pacientai irgi turi savo visokių nuotaikų ir taip toliau, tai žinoma, kad tai yra labai specialybė, emociškai paimanti daug energijos iš darbuotojų, žmogaus, iš specialisto. Tai nėra labai čia viskas paprasta ir lengva, bet, na, turbūt stengiamės, kaip ir jau ką tik užsiminiau, tą turbūt priemonių visumą pasiekti kažkokį tai vidutinį balansą, kad tiek tas darbo laikas nebūtų ten kosmiškai ilgas, tiek kad pajamos būtų adekvačiai orios, tiek kad darbinė aplinka būtų pakankamai gerai sutvarkyta, logistika pacientų, kad būtų sutvarkyta, kad kažkokios tai darbo pertraukėlės galėtų turėti specialistai. Tai yra visos priemonės, kuriomis galima šitas visas įtampas mažinti. Vėlgi, jeigu kyla kažkokie konfliktai, taip toliau, tai administracijos įsitraukimas, pagalba, kad nepalikti vieną gydytoją prieš pacientą, nes vat tokių komentarų, kaip jūs ką tik paskaitėte, tai čia per dieną gali susilaukti 3 ir 4 kabinete ir su tuo vis tiek krūvių reikia daryti, visai nesvarbu, ką žmogus mąsto ir galvoja. Iš esmės gydytojai turi spręsti ligą, turi padėti žmogui. Tai, taip, tai yra sudėtinga profesija, bet aš noriu tikėti, kad mūsų įstaigui didelės personalo kaitos nėra, noriu tikėti, kad kažkokį tai vidurkį balansą mes užtikriname, kad viskas yra neblogai. O valstybiniam sektoriui irgi manau, kad čia gal truputėlį yra paaštrinta dabar šitam visam fone pertvarkų ir taip toliau. Manau, kad irgi yra įstaigų, kur yra normalūs darbo santykiai, yra skyrių, kur nėra kažkokios tai geros ten atmosferos. Valstybiniam sektoriui manau irgi, kad yra tikrai puikių skyrių ir puikios atmosferos ir subalansuoti dalykai ir yra visokių tai tokių nukrypimų nuo normos, lygiai taip pačiai kaip ir privačio, aš net nebejoju. Tai turbūt raktinis žodis yra konkurencija ir galimybė pasirinkti, būtent galimybė pasirinkti specialistui laisvai judėti tarp įstaigų, tarp privataus valstybinio sektoriaus, būtent tai sprendžia, nes sakykime, ką mes norime, bet jeigu lieka viena ligoninė, kuri teikia kažkokią tai paslaugą ir yra to skyriaus vadovas ir daugiau niekur specialistai to skyriaus negali išeiti, tai žinoma, kad vadovas gali būti kur kas aršesnis, negu žinodamas, kad vis tik specialistai gali išeiti dar į 2 ar 3 alternatyvas ir tada turi truputėlį labiau balansuoti savo veiklą, kad jie liktų šalia jo. Kažkaip konsultantas ir lektorius susiduria su problema, kad vadovai, kurie progresyviai galvoja, jie sako, nepavyksta pakeisti darbuotojų mąstymą, kad jie neslėptų klaidas, nes, medicina sudėtinga, klaidų būna. Ir darbuotojai bijo išsakyti, slėpia, nes mane pasmerks, dėl to gaunasi, kad iš klaidų nesimokama. Aš nekalbu apie tai, kad dėja pasitaikė ir tokių gydymo įstaigų, kur už klaidas yra baudžiama ir tada visiškai natūralu, niekas savo nepriešas žmogus ir tas medikas tada ir slėpia ir vėl, jeigu jis negauna paramos po kažkokio atsitikimo, kai kažkas nukentėjo ar numirė.
turi eiti į teismus pats jo ir vadovybė nuplauna rankas. Apie tai aš nenoriu kalbėti, dėja tai egzistuoja, bet būtent vat, kaip pakeisti žmonių mąstymą, kad jie neslėptų, mokytus, ar yra pas jūs tam tikros praktikos, kurios taikot ir jeigu tai tas praktikos klaidų kultūras veikia, tai kaip jūs pavyko to pasiekti, nes teoriškai viskas kaip ir suprantama, išanalizuojam klaidas, priimam kažkokius sprendimus, kad ateityje nepasikartotų ir tokiu būdu mažinti tikimybę. Ir čia toks tiesiog to darom, bet dėja, tenka susidurti su realybė, kad tai prastai veikia ir iš tikrųjų, kaip ir tyrimai rodo, kad yra daug beprasmių mirčių medicinoje, būtent dėl to, kad dėl prastos klaidų kultūros. Kaip pas jūs? Tai, žinot, man irgi sunku būtų čia teikti, kad čia visiškai yra ta pasiekta stadija, kad kiekvienas ten padaręs klaidą ar dar kažką eina ir gyrėsi. Tai gal taip ir nėra. Girtis nereikia, bet iškelt kaip problemą. Tai čia pajokaudamas. Nesprendžiam jo. Ja, tai čia truputį gal pajokaudamas, bet iš esmės, turbūt pagrindinis dalykas yra, koksai fonas ateina iš administracijos, iš vyresniųjų gydytojų požiūrio, ar jie klausosi, nori padėti ir įsitraukia į problemos sprendimą, ar labiau sako, čia prisidirbai dabar ir tvarkykis. Tai va šitoj vietoj, kiek įmanoma stengiamės tiek iš administracijos pusės, nes aš labiau nuo administracijos kalbu, bet tiek iš gydytojų, iš vyresniųjų gydytojų, kad empatiškas požiūris yra į tai vadinama, jeigu mediciniškai, nepageidaujama įvykį medicinoje. Tai yra empatiškas požiūris ir stengiamasi kartu spręsti tą problemą, palaikyti tą kolegą, kuriam taip atsitiko ir tiek su pacientu komunikuojant, tiek tarpusavį, tarp kolegų mokantis, dalinantis praktiką, patirtimi. Tai vėlgi čia turbūt labai svarbu, kad kolektyvas jaustųsi saugiai, kad nebūtų kažkokia tai ypatingai didelė kova ten dėl savo darbo vietos, dėl kažkokios tai ten paslaugos teikimo ar neteikimo, nes tada tokie įtampos ir susidaro, lyg tai vienas kolega nori ten kitą pakeisti, taip toliau, bet čia tokie bendrieji dalykai, kurie yra visose įstaigose, ne tik medicininėse, čia yra bendrieji turbūt vadybos principai, jeigu ta vadybos kultūra, įmonės kultūra, jeigu yra sukurta tokia, kad aplinka yra daugiau geranoriškai draugiška, tai tada turbūt atsakymas, kad labiau linkę dalintis savo problemomis žmonės, specialistai tarpusavyje ir stengtis jo išvengti, jeigu ta atmosfera viduje yra labai tokia super išreikštai konkurencinga ir nemaloni, tada labiau linkę yra tylėti ir laikyti savyje. Tai čia turbūt tokie bendrieji dalykai. O paskui, aišku, ten galima matuoti, daryti visokius, tada ten ataskaitas, tyrimus, biurokratizuoti. Bet tą reikia daryti matomai tada, jeigu ten kokie dideli kiekiai yra, lyg tai didelių nėra. Tai jeigu atsitinka kažkokios bėdos, tai žinoma, kad uždokumentuojam, sutvarkom, apsitarėm, bet... O dabar teikti prie to didelio kiekio viso, kai padarom, ar čia kiekvienas mums atvejs yra išlenda ir žinomas, taip toliau irgi negalėčiau absoliutinti, bet bent jau stengiamės, kad būtų aplinka draugiška tarpusavio. Ar yra kažkokios klaidų registravimo sistemas, galimų klaidų ir įvykusių klaidų? Taip, yra ten kažkokia, tai aš dabar jums konkrečiai negalėčiau pakomentuoti, yra mano kolegos, kurie tą dalyką dengia, bet taip yra dokumentacija, kurią reikia ten užpildyti, yra tada, atrodo, vidinio audito reikia atlikti ir taip toliau. Yra visas procesas ir net ir valstybė sureguliuotas. Taip, puikiai veikiantis. Toks provokacinis klausimas, įsivaizduokim, aš dirbu pas jūs, esu medikas, kažkur kažką susimovau ir pacientas mane paduoda į teismą. Ką jūs darote? Tai kaip ir minėjau, tai pradžioje yra vidinis auditas, darom auditą, kodėl tai atsitiko,
Jeigu jūs atėjote išgėręs į darbą ir padarėte nebuvo kažkokią tai išgėręs. didelę problemą, tai tada vienokie principai turbūt veiktų, bet Jo. jeigu tai buvo nepageidautinas įvykis medicinoje, bet kuriuo atveju mes tikrai atstovaujame savo specialistą, tai konkrečiai jūs, jeigu jūs atėjote ir sako, čia taip atsitiko, taip toliau, tai žiūrėtumėm, kaip galima emociškai jums padėti, kad jūs savęs emociškai nesusidegintumėte ir žiūrėti, kaip galima pacientui padėti, kokia ten yra situacija ir kaip galima išeiti iš tos padėties susidariusios, ar savo pajėgom, ar ieškoti kažko tai kito. Be to, valstybė yra neblogą mechanizmą sukūrusi dėl žalos kompensacijos įvykus nepageidautinam įvykiui medicinoje. Tai bet kuriuo atveju mes visada stojam į tą pačią specialisto pusę ir bandom išeiti iš situacijos, bet vėlgi stojame empatiškai, kad ir nepaliekdami paciento, ta prasme, kad abi pusės moderuodami, atstovaudami, kad viskas toliau galėtų judėti. Ir kaip aš paminėjau, tas, kad emociškai nesudegtų, tai labai svarbu, nes jeigu, kad ir atsitiko kažkokia tai bėda specialistui ir jeigu jo nieks neremia, neparemia, taip toliau, tai labai yra trumpas žingsnis iki to, kad jisai tiesiog tokių paslaugų nebeteiktų, keistų, arba net iki profesijos keitimo, ar iš tos paslaugos išėjimo, taip toliau. Ir tada vėl ilginam eilės ir mažinam specialistų trūkumą, tai mums labai svarbu visiems, čia ne tik mūsų įstaigai, kad išlaikyti vis tik tuos specialistus ir kad jie galėtų teikti paslaugas, nes kartais, kai kas nors asmeniškai atsitinka ir pradeda kaltinti gydytojus pacientai, irgi toks truputėlį kitą kartą trumparegiškas požiūris, nes kai visus apkaltinsi, o kas gydys? Kas tada tau suteiks finale paslaugą, arba jeigu tu jį ten aprieki visaip kaip išdedi, o po 5 minučių turi eiti, kad jisai tau teiktų kokią nors procedūrą, tai reikia galvoti apie to specialisto, kuris po 5 minučių tau teiks paslaugą psichologinę būseną. Tai čia toks balansas turi būti. Ačiū, Mindaugai. Tai pabaigoje tiesiog noriu taip paklausti, gal jūs turit kokį linkėjimą gyventojams ir tuo pačiu sveikatos paslaugų tiekėjams, kas turėtų būti kitaip, kad būtų daugiau supratimo tarpusavai, kad nebūtų demonizuojamas privatus sektorius ir kad visiems būtų geriau ir mes sveikiau gyventų. Tai linkėjimai gyventojams, tai visų pirma sveikiau gyventi. Sveikai maitintis, propaguoti sveiką gyvenimo būdą ir kaip įmanoma ilgiau išvengti patekimo pas gydytojus. O jeigu vis tik atsiranda problema, tai kreiptis. Tai čia turbūt palinkėjimas gyventojams, o mūsų visos sistemos dalyviam tai galbūt labiau komunikacija, šnekėjimas, to tokio piktumo nusiėmimas ir ieškojimas išeičių, dalinimasis tokiais sisteminiais matymais į situaciją ir tada kai supranti sistemiškai, tai tada yra lengviau surasti išeitis. Ne per piktumą, ne per draudimą, per skatinimą ir per paiešką linkėčiau pokyčių darimų. Toks turbūt mano būtų palinkėjimas. Taip, ačiū. Iš tikrųjų, privatus sektorius visgi yra ne tas, kuris vagia medikus ir parazituoja, bet taip pat teikia viešas visiems reikalingas paslaugas ir kartais tie naratyvai, kad čia jie tik tai nori atimti ten pinigus uždirba ir klestai ten valstybės sąskaita, yra ne visai teisinga, net labai neteisinga. Tai dar kartą ačiū jums ir linkiu geros dienos, sėkmės.